Šiandien Martinas priesaikui save dovanos atiduos negrįžtamai Mirenai, o Mirena Martinui. Jie šiandien Dievo akivaizdoje prisieks ir prašys reikalingų malonių, kad galėtų gyventi dėl kito. Tai yra numirti savo ir gyventi dėl kito. Žvelgti kitą ir padaryti, kad kitas būtų laimingas. Sesės, sveikinu visus, susirinkusius čia, iškilmėms, čia du jaunieji, Martinas ir Mirena, šiandien duos vienas kitam, Dievo akivaizdoje priesaiką, pradės savo šeimos gyvenimą. Mes visi čia susirinkę. Aš Martinas, žinu tave Mirena, savo žmoną ir prisiekiu, visada būti tau ištikimas, kai laimingas ar vagas suspaus, kai sveikata tas, ar lygus su jums. Aš Mirena, imu tave Martinas, savo vyru, prisiekiu, visada būti ištikimas, kai laimingas ar vagas suspaus, kai tas. Šia jūsų priesaika duota pažiūrės akivaizdoje, tai stiprina viešpat savo malonę ir jūs dosniai tą laimę. Kad Dievas sujungė, žmogus tai neperskiria. Pasidrabliaju. Pasiruošė. Šventai dvasiai, kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen.